ką, labą dieną. Pirma daina bus Vytauto Kernagio Šimtas pavasarių. Ir šita daina, bent jau man, tai yra apie tiesiog nerimtumą. Ir kad galima būti nurautam labai dažnai. Ir siūlau pabandyti, žinokit, nes nerimtam būti yra žiauriai fain. Tai va. Galvom suaugę paras profesoriai, kad vietomis gabus, bet nerimtas. O man kur pažiūriu, oho, visur pavasariai, kiekvienoj kišeniai pavasarių šimtas. Išeini aplink gyvenimo potvynis, su širdies kalnus baigia apsemti. Bendrai pasiūtimas, oho, eina visuotinis, tik nepradėk mernimo kultūrį senti. Grįžta, kad saulė per kainę kainų, kada kūnaus tik laikai išsirūtų, o kad maltis rasa katra suvirgytų. Toj, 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 mėga kurtis dar. Nenorums, kad ir jokaudamas kišenę ar burną vos atveriu. Ir veržės pavasarį, oho, cyptami ir spraustamės. Ir raitos, ir raitos, ir raitos žadysi po pat paras. Dalyk, kad išeitų kaip nors kitoniškai. Ir pirštą nuleks į kišęs kurysę. Matyt, laika čia pristoja chroniška.